Labas vakaras, džiaugiamės galėdami jau trečią kartą sveikintis ir pakviesti jungtis į nuotykį tarp Dievo ir žmogaus, keliaujant per Penkiaknygę. Ir kaip matote ekrane, matom egzodus, tai šiandien mūsų tema bus išėjimo įvykis, gilinsimės į šią temą ir su mumis jau trečią kartą yra kunigas Ciaránas, kuris mus lydės šiame susitikime. Taip pat, kad mes galėtume geriau viską suprasti, mums padės tekste gilintis kunigas Gintas, kuris išversija kalbą ir iš anglų kalbos į lietuvių kalbą, ir taip pat su mumis kunigas Ratislavas. Šį kursą mes kuriam kartu vadų akademinę sielovadą su Kauno arkivyskupijos sielovados komanda ir džiaugiamės galėdami kartu keliauti, taip pat keli informaciniai dalykėliai. Tai šiandien po susitikimo bus galima užduoti klausimus ir apie šį susitikimą, ir apie praėjusį susitikimą, apie Abraomo istoriją. Klausimus galima užduoti ir Facebook puslapyje po transliaciją esančioje klausimų skiltyje, taip pat arkivyskupijos YouTube kanalu, kur vyksta transliacija. Ir taip pat klausimai, kurie buvo užduoti praeitą susitikimą, bus atsakyti šiandien susitikimo pabaigoje. Ir gražaus laiko ir žodis kunigui Ratislavui, kad pradėtume susitikimą malda. Good evening. Good evening. Each time when we start this course and when we start the talk, I have a few words in English for those who are watching in English. And I know that not just from the Vytautas Magnus University, some people join, but I know that always there is someone from other countries, and because they write and that they watch, and so I just want to say that this course of 5 meetings from the first 5 books of Moses, we do with Ciarán O'Callaghan, a biblical scholar, missionary, redemptorist priest from Ireland. And this is the 3rd meeting, and we will be hearing about Exodus. Now, Ciarán, please, it's your time. Thank you, Rastislav. Thank you very much. And labas vakaras, which is my only piece of Lithuanian that I know, but good evening and welcome. Labas vakaras. Taip, lietuviškai moku ištarti vienintelę frazę. Dabar pradėsime išėjimo knygos ir išėjimo įvykio gilinimas į išėjimo įvykį. So this evening I want to focus on the Exodus and to show you how in the Bible the Exodus is presented as a model of God's care for the poor. Ir gilinsimės tam tikrą perspektyvą, biblinę perspektyvą, kai išėjimo įvykis yra Biblijoje suprantamas kaip Dievo rūpestis savo žmonėmis. So I want to talk about the Exodus theme, and the Exodus theme is a unique theme found in the Old Testament. It is the central theme of the Pentateuch. Išėjimo įvykis ir išėjimo tema yra centrinė Penkiaknygės tema ir netgi Senojo testamento išpažinimo tema. Kaip išpažinti tikėjimą, tai per išėjimo įvykį žydui. And I would say that the Exodus theme is as central to the Old Testament as the mystery of Christ's death and resurrection is to the New. Kaip kad Kristaus mirtis ir prisikėlimas yra ašis, ant kurios stovi Naujasis testamentas, taip išėjimo įvykis yra Senojo testamento ašis ir ašinė tema. Now, the oldest expression or the oldest statement about the Exodus is not found in the book of Exodus, but it's found in the book of Deuteronomy. Pats seniausias pasakojimas arba seniausia ištrauka Biblijos, kuri rasta archeologiškai Senajame testamente, nėra išėjimo knygos, yra pakartoto įstatymo knygos ištrauka. And another text which is a very ancient expression of the Exodus is found in the book of Numbers. Ir panašus labai tekstas yra taip pat labai senas, kurį galima rasti skaičių knygoje. So, I want to just take you through the Deuteronomy text.
Pažvelkime į pakartotų įstatymų ištrauką. I'll read it in English, but those of you whose first language, whose mother tongue is Lithuanian, can read it in Lithuanian as well. Ištrauka bus skaitoma anglų kalba, kas jūs nesuprantate, yra jūsų ekrane lietuviškas vertimas. The wandering Aramean was my ancestor. He went down into Egypt and lived there as an alien, few in number. And there he became a great nation, mighty and populous. When the Egyptians treated us harshly and afflicted us by imposing hard labor on us, we cried to the Lord, the God of our ancestors. The Lord heard our voice and saw our affliction, our toil, and our oppression. The Lord brought us out of Egypt with a mighty hand and an outstretched arm, with a terrifying display of power and with signs and wonders. And he brought us into this place and gave us this land, a land flowing with milk and honey. So the understanding is that the Hebrew slaves were here in Egypt, somewhere around the Nile Delta. Tai pagal supratimą šito teksto ir čia, kur rodoma yra prie Nilo deltos, tenais buvo žydų vergovės vieta, apie kurią yra kalbama. And they flee into the Sinai Peninsula. Ir taip jie pabėgo tokiu keliu į Sinajaus pusiasalį. On this long, long journey of 4 decades to the Promised Land. 40 metus trukusią kelionę keliavo šito atstumu iki pažadėtosios žemės. Now, on this journey, they come to a place called Kadesh Barnea. Šios kelionės metu jie pasiekė vietą vadinamą Kadesh Barnea. And they want to go northeast into the Promised Land. Ir jie nori keliauti į šiaurės rytus tiesiai pažadėtąją žemę. But the king of this area is not happy. Bet tuo labai nepatenkintas tos ryties karalius. So in the Numbers text we read. Taigi skaičių knygoje mes skaitome. Moses sent messengers from Kadesh, that's Kadesh Barnea, to the king of Edom. Thus says your brother Israel, you know all the adversity that has befallen us. How our ancestors went down to Egypt, and we lived in Egypt a long time. The Egyptians oppressed us and our ancestors. And when we cried to the Lord, he heard our voice and sent an angel and brought us out of Egypt. And here we are in Kadesh, a town on the edge of your territory. Now the king of Edom does not let them pass through the land, through his kingdom, so they have to wander a long time in the wilderness before they get to the Promised Land. Taigi skaitom, kad Edomo karalius neleidžia jiems eiti per savo žemę į pažadėtąją žemę, todėl jie turi per aplink keliauti pakankamai didelį atstumą, kad pasiektų pažadėtąjį kraštą. So in those two texts, you've got a basic pattern. The Hebrews were enslaved. The oppression was organized. The Lord took them out of that place and brought them to a new land. Tai šiuose tekstuose mes galim rasti tam tikrą struktūrą, abiejose tekstuose panašią struktūrą, kad visų pirma žydai yra vergovėje, antras dalykas, kad jie yra išvedami Dievo ranka ir trečias, jie ieško ir eina link pažadėtosios žemės per kitas karalystės ir kraštus. So what I would like to do now is to look at that pattern and show you how there are 6 basic steps in that pattern that we find in the book, in the Deuteronomy text and in the Numbers text. Išskirčiau į 6 skirtingus žingsnius šitą būtent sistemą, pagal kurią pasakojamas yra šitas įvykis senuosiuose tekstuose. Ir norėčiau, kad peržvelgtume tuos 6 žingsnius ir jais keliautumėm irgi. Kaip pasakotojas pasakoja, kad mes tuos žingsnius koja kojon bandytumėm dėti. So step 1, the Hebrews are oppressed. Step 2,
The oppression is planned, it's systematic. Step 3, without the Lord, there is no hope. Step 4, the Lord leads the people out of Egypt. Tai pirmi 4 žingsniai yra tokie, kad hebrajai yra engiami, antras žingsnis, kad priespauda yra planuojama ir net organizuota, sisteminga. Be viešpaties, trečias žingsnis, be viešpaties nėra vilties ir ketvirtas žingsnis, viešpats išveda žmonės iš Egipto. Dar 2 žingsniai liko. Step 5 is the Lord brings Israel into a new land, and this Israel that the Lord creates is different to anything else on the earth. 5 žingsnis yra, kad viešpats atveda, išvedęs ir atveda į pažadėtąjį kraštą, į naują kraštą. Ir 6 žingsnis, paskutinis pasakojimo, yra, kad Izraelis yra kažkas kitko, žemė, apie kurią niekur kitur taip nerašoma, yra ypatinga žemė. Kažkas kitokio. Okay, so I'm going to take you now through the 6 steps, and I think by doing this, we will better understand what the theme of the Exodus is. Taigi dabar iš lėto visus šitus 6 žingsnius praeisime ir gal truputėlį pasigilinus bus aiškiau, kokia yra pagrindinė tema ir kas yra išėjimo įvykio ašis. So the first step is the oppression of the Hebrew slaves. Pirmasis žingsnis tai yra priespauda, hebrajų vergai, vergystė. Now, we read the book of Exodus against other texts that we have from what is called the ancient Near East. The ancient Near East is basically the Middle East today, but back in ancient times. Ir Išėjimo knyga yra vienas iš tekstų, mes turime ir daugiau tekstų išlikusių iš senųjų rytų krašto, kas dabar būtų pagal dabartinį žemėlapį vidurinieji rytai, Middle East šitie kraštai. Turime ir daugiau tekstų ir juos gretindami bandome istoriškumą šitų įvykių taip peržvelgti. And one of the things that we find in this range of texts from the Middle East, from the ancient Near East, is that all of these nations believed that their gods cared for the poor and were sympathetic to poor people when they suffered. Ir kai lyginame tekstus, ir ne tik tai Išėjimo knygą, bet kitus tekstus iš panašaus laikotarpio, senuosius tekstus iš to krašto, visų tautų dievai turi panašių savybių. Dievai, kurios tikėjo, skirtingos tautos turėjo panašių savybių ir kurių viena labai svarbi yra, kad Dievas rūpinasi vargšais, jam yra svarbu prispaustieji, jam yra svarbu tie, kurie yra skriaudžiamieji, engiamieji, ir jis išreiškia rūpestį jais. So our Exodus theme fits well with this broader ancient Near Eastern theme. Tai ir išėjimo tema, ir išėjimo įvykis puikiai reikiuojasi šalia tų tekstų, šalia tos pačios temos. But what is different in Exodus is this: a large group of people within the population of another country is being oppressed. O kuo skiriasi nuo kitų pasakojimų išėjimo įvykis ir išėjimo tekstai? Tai yra tuo, kad būtent tie, kurie yra prispaustoji tauta, gyvena kitos šalies teritorijoje, tai šiuo atveju Egipte. They are foreigners, they are a big group, and they are being oppressed by the wider society. Jie yra iš kitos šalies, jie yra nemaža, jie yra didelė žmonių grupė, visa tauta, kuri yra engiama svetimoje šalyje. So if we go to the book of Deuteronomy, and I would just like to say the book of Deuteronomy is presented as a long sermon by Moses to the people before they enter the promised land. Tai pažvelkime į pakartoto įstatymo knygą ir primenu, kad pakartoto įstatymo knyga yra parašyta kaip ilgas Mozės pamokslas, pamokymas, toks ilga Mozės kalba, prieš įžengiant į pažadėtąją žemę. Pagal tradiciją ant Nebo kalno ten ir Mozė pasakė. Moses knows he himself cannot enter the promised land, but he wants to say everything to the people before they go there. Mozė žino, kad pats negali įžengti į pažadėtąją žemę, jam tai viešpats yra pasakęs,
bet jis nori pasakyti viską, ką gali savo tautai, savo žmonėms, prieš jiems žengiant šitą žingsnį. And in chapter 4, verse 34 of Deuteronomy, we hear the thing about Exodus that is different. Ir štai pakartoto įstatymo knygos 4 skyriuje mes ir pamatome tą išskirtinumą šitos istorijos. So those of you of Lithuanian mother tongue can read the text, but in English it goes like this. Has any God ever attempted to go and take a nation for himself from the midst of another nation? So in other words, what's different about Exodus compared to the other texts in the ancient Near East is that the Lord goes and takes this entire group of people and takes them out of the situation of oppression and forms them into something else. Taigi, kas yra kitokio, mes matom pakartoto įstatymo knygui, kad nėra tokio Dievo, kuris būtų paėmęs savo tautą iš kitos tautos. Ir būtent tas išskirtinumas šito senovinio teksto, senovinio įvykio, išėjimo aprašymo yra, kad Dievas būtent pasiema didžiulę žmonių grupę, visą tautą iš priespaudos, iš vergovės ir juos formuoja į kažką kitą, į savo tautą, į savo žmonės. Again, you can read the text, but Moses continues, has any God ever done this by trials, by signs and wonders, by war, by a mighty hand and an outstretched arm, and by terrifying displays of power, as the Lord your God did for you in Egypt before your very eyes? So in other words, Moses is saying, here is something that is radically different. Here is a God taking an entire people by trials, signs, etc., taking them out of the situation of slavery. Ir matėt tekstą. Can you go back for the text? Or no? Excuse me, yeah. No. Ir tekstą, kokiu būdu, kaip radikaliai kitaip Dievas išveda, rykštėmis ženklais, stebuklais ir kaip Dievas tą savo pasirinktą tautą, tą, kurią gelbėja, kaip radikaliai kitaip veda ir kaip trokšta santykio su jie keliaujant. Tai yra ypatingumas šito teksto, žvelgiant į visus tekstus, kuriuos turim iš to laikmečio senųjų artimųjų rytų. Sorry. So what Deuteronomy 4 verse 34 is saying, that God has formed from these slaves a nation for himself, and that nation will be called Israel. So Israel is this group of Hebrew slaves that were exploited in Egypt. The Lord, Yahweh, takes this group of people out of that situation of oppression to form them into his own people. Tai taip sutrumpinus, ką sako šitas mums tekstas, kad Dievas iš kitos tautos pasiema grupelę vergų, grupelę prispaustųjų, tai yra šiuo atveju žydų, ir juos ištraukia iš tos situacijos, kurioje gyvena, kurioje yra, juos pavadina, duoda jiems vardą tarsi Izraeliu, savo tauta, ir ją formuoja kaip savo jau tautą, kaip savo žmonės, ištraukęs, juos kažkur veda. So what we have then in the opening chapter of the book of Exodus is the king, Pharaoh, puts all of the Hebrews, all of the Israelites to slave work, to work as slaves. And I don't know if you have the expression in Lithuania of a vicious circle, a circle of something that just keeps spiraling around and making a situation worse. So the vicious circle here is tension that gives rise to fear, that gives rise to oppression. Ir Išėjimo knygos pirmajame skyriuje įžangoje mes ir matom situacijos nupasakojimą, kaip faraonas skiria visą tautą izraelitus, reiškia, engia kitataučius ir juos paskiria vergais.
Ir yes, we have that saying, ir mes turim tokį pasakymą, užburtas ratas, vat, irgi lietuviškai. Tai, kas įtampa tampanti baimę, ta baimė virstanti į priespaudą ir vis blogėjanti situacija, toksai ratas, kuris atrodo, bet jis ne iš tiesų neratas, o spiralė tokia gaunasi, kur vis blogyn ir blogyn. Vienas blogas dalykas gimdo kitą. So you have these Hebrews, they are a big number within Egypt. The Egyptians are in a situation of tension with these foreigners. It gives rise to fear among the Egyptians, and the Pharaoh responds by oppressing the Hebrews. Ir tarsi įtampa tai yra tai, kas gimsta tarp dviejų tautų, kuomet žydai pasidaro labai skaitlingi, labai gausi tauta tarp egiptiečių ir egiptiečiai pradeda bijoti. Ta įtampa tampa baimė, nes bijo, nes tai jau tampa didelė žmonių grupė, kuri gali sukilti, kurie gali imtis valdžios norėti. Tai ir tai vat, sprendimas būtent faraono į tokią situaciją, į tą įtampą, į tą kylančią baimę savo tautos, yra prispausti tą tautą, kuri kelia grėsmę. I don't know if you saw earlier in the week where in Cairo they moved a lot of mummies of pharaohs from a museum, from an old museum to a new museum. Nežinau, ar matėte tą įvykį, kur vyko čia ne per seniausiai, kai Kaire perkeldinėjo mumijas iš vieno senojo muziejaus į naująjį muziejų. And one of the mummies moved was the mummy of Pharaoh Ramses II. Ir vienas iš sarkofagų su mumija, kuris buvo perkeltas, buvo Ramzio antrojo sarkofagas. And he is believed to be the Pharaoh of the Exodus. Ir manoma, kad būtent Ramzis antrasis yra faraonas, apie kurį ir kalbame, išėjimo įvykių metu valdęs Egiptą. So Pharaoh oppresses the Hebrews by making them, by forcing them to work, to make bricks, to build big cities. Priespauda, kurios imasi faraonas, tai yra lažas, tai yra darbas, kurį duoda žydų tautai faraonas, tai yra gaminti statybinės medžiagas, gaminti plytas statybai, didelių miestų statybai. So the oppression isn't just something that happens, it's planned, it's organized. Tai būtent prieinam prie antro žingsnio, kur turim suvokti, kad priespauda tai nėra tiesiog kažkoks nusiteikimas, tai yra sistemingas vienos tautos, žodžiu, engimas. And if you wish later on to go back and look at that Deuteronomy text, you'll see that it's saying that the misery of the Hebrew slaves is based on two things: economic exploitation and social degradation. Ir jeigu norėsit vėliau į pakartoto įstatymo 26 skyrių nueit pasižiūrėti, paskaityti, kad kuo pasižymėjo ta priespauda neturinčių žmonių, neturtingų žmonių kančios yra pagrįstos ekonominiu išnaudojimu, tai ir socialinė degradacija, kad tai buvo labai sunkus laikas šitais dviem aspektais. This is an image of Pharaoh Ramses II based on his mummy. Tai yra Ramzio antrojo faraono paveikslas, remiantis jo mumiją. Oh, sorry, we had that. So, in Exodus chapter 1, verse 10, when Pharaoh, maybe Ramses II, sees that the Hebrews are getting too numerous, he says, "Come, let us deal shrewdly with them." I want you to think about that phrase. Tai pažiūrėkime į vėlgi įžangą Išėjimo knygos, kaip faraonas yra nupasakojamas jo žodžiai, jo mintys, kai pamato, kad žydai ir tampa labai gausi tauta, labai didelė tauta, tada jis sako, negerai, turime su jais pasielgti taip gudriai ir noriu, kad pamastytumėt apie tai, būtent susimastytumėt, kad nori gudriai. So that word shrewdly suggests that what Pharaoh has in mind is systematic and planned.
Ir būtent iš čia mes ir matome, kad tai, ką faraonas galvoja, kaip pasielgti su žydų tauta, yra sistemingai, yra suplanuota priespauda. And what is Pharaoh's fear? Pharaoh's fear is that they are a national security risk and they're an economic risk. National security is that if another country attacks Egypt, they will join with Egypt's enemy, or they will escape from the land and a source of cheap labor will be lost. Faraono baimė pagrįsta dviem aspektais, tai yra nacionalinio saugumo aspektų ir ekonominio aspektų. Tai nacionalinis saugumas grėsmė dėl žydų yra, kad jeigu jų labai daug, jeigu kažkokia tauta užpultų Egiptą, žydai gali, nemėgdami savo lažo ir faraono, gali susivienyti su kita tauta ir padėti ir iš vidaus nugalėti Egiptą. Tai jie yra pavojingi šituo klausimu nacionaliniam saugumui, o ekonominiu klausimu, kad ir to paties karo situacijų žydai vis tik nekariautų, bet gali pasirinkti pabėgti, gali pasirinkti atsitraukti ir tada dings labai pigi darbo jėga. So as I've just said, let us deal shrewdly implies planned systematic action. And according to the book of Exodus, then poverty is created when one group oppresses another. Ir būtent pagal Išėjimo knygą taip ir gimsta skurdas, kai viena žmonių grupė engia kitą. Būtent kaip dabar girdime faraoną, gudriai bandant pasielgti su žydų tauta ir juos engiant sistemingai. Oops, sorry. So, without God's intervention or without help from the Lord, there is no hope. That's what the book of Exodus is. That's what the Exodus theme is saying, that this cycle of oppression can only be broken not by human beings alone, but, oh, sorry, excuse me, I have missed something. No, okay, sorry. That this cannot be broken without God's help. Tai žengiam į trečiąjį žingsnį, kad kai matom sistemingą priespaudą, tai iš jos išlipti iš to užburto rato, kur įtampa, baimės, priespauda gimdo, išlipti be viešpaties nėra vilties, nemato tautos vilties. Ir kad viešpaties žingsnis būtent yra traukti ir viešpaties pagalba pasireiškia tuo, kad jis ištraukia žmonės iš šitos situacijos, iš to užburto rato. So Yahweh doesn't try to change the situation. He doesn't try to negotiate with Pharaoh. He simply removes the slaves from the situation. Viešpaties sprendimas, kuo ypatingas Išėjimo knygos tas įvykis, kad Dievas nebando keisti situacijos, keisti santvarkos kažkokios tai Egipte, jis tiesiog ima ir prispaustuosius iš tos situacijos ištraukia. Now, what Exodus does is it looks at a number of ways in which the slaves themselves try to find their freedom, but these systems are useless in the sense that they don't involve God and therefore they're not successful. Ką dar labai įdomiai daro Išėjimo knyga, Išėjimo knygos autoriai, jie labai gražiai nupasakoja dar žmonių ir tų prispaustųjų pačių bandymą be Dievo išsilaisvinti iš priespaudos. Aptariami įvairūs, kaip parašyta, nenaudingi būdai, kurie nepasiteisina. Kaip išsisukti iš tos priespaudos situacijos, kaip tos priespaudos išvengti arba kaip su jie kovoti. Bet be Dievo, taip labai gražiai parodo šitą knygą, kad be Dievo vis tik nėra vilties šitoj situacijai. So in chapters 1 to 13 of Exodus, you'll get some of these human efforts to break the cycle of oppression. And then in chapters 14 and 15, you get the only way that works, and that is when God becomes involved.
Tai nuo 1 iki 13 skyriaus Išėjimo knygos mes ir skaitome tuos būdus, kaip žmonės bando gyventi, nesitaikyti, kaip bando patys savo jėgomis be viešpaties kovoti. Tai va 13 skyrių aprašyta būdai, kurie neveiksmingi kovoti su priespauda. Ir 14-15 skyriuje aprašomas vienintelis būdas, kuris veikia, kai kreipiesi į viešpatį. So let's look at some of those efforts by human beings alone to free themselves that don't quite work. Peržvelkime kelis tuos būdus, kuriais žmonės patys bando išsilaisvinti iš priespaudos, bet kurie vis tik nėra veiksmingi. So the first one is the midwives, the Hebrew midwives. Pirmasis tai yra žydų pribuvėjos. So as part of Pharaoh's oppression, he decrees that when a baby is born to the Israelites, if the baby is male, it is to be killed, and if the baby is female, it is allowed to live. Ir išeina faraono įstatymas, kuris skelbia, kad kai žydų šeimai gimsta vaikas, jeigu tai yra berniukas, jis turi būti nužudytas, o jeigu mergaitė, jinai gali gyventi. But the Hebrew midwives don't obey Pharaoh. They resist and they refuse to tell Pharaoh the truth. Ir pribuvėjos, tai tas kovos būdas, kai jos žydų pribuvėjos meluoja faraonui, kas gimė ar berniukas ar mergaitė, ir taip stengiasi išgelbėti kuo daugiau tautiečių. So we read their story in Exodus chapter 1 at verse 15 to 22. Ir apie būtent šias pribuvėjas skaitome 1 skyriaus 15-22 eilutį. Let me read the text. The king of Egypt said to the Hebrew midwives, one of whom was named Shiphrah and the other Puah, when you act as midwives, if it is a boy, kill him. But the midwives feared God. They did not do as the king of Egypt commanded, but they let the boys live. So the king of Egypt summoned the midwives and said to them, why have you done this? The midwives said to Pharaoh, the Hebrew women are not like the Egyptian women, for they are vigorous and give birth before the midwife comes to them. Then Pharaoh commanded all his people, every boy that is born to the Hebrews you shall throw into the Nile, but you shall let every girl live. So what we have here is the Hebrew midwives, they resist Pharaoh's command and they tell him what is not the truth. They say that the Hebrew women give birth to their children very quickly and they're gone, which is not the truth. And at the end, the situation is worse. Every boy is to be thrown into the river Nile by the Egyptians. Tai matome situaciją, kurioje faraonas liepia pribuvėjoms iš pradžių, tos bando žudyti berniukus, tos bando gelbėti meluodamos, sakydamos, kad mes nespėjame ateiti, žydų moteris stiprios, pagimdo dar pribuvėjų net neatėjus. Ir kas išeina iš to, kad jos bando meluoti ir gelbėti berniukus, situacija pablogėja. Tada faraonas sako visiems savo žmonėms, kad žydų berniukus imkit ir meskit į Nilą. So at the end of this situation, the oppression has gotten worse. Taigi tokio bandymo pabaigoje priespauda tik pasunkėja. So in chapter 2 of Exodus, you can read the story of Pharaoh's daughter. What has happened is this. Antrame skyriuje Išėjimo knygos skaitome apie Egipto princesę, faraono dukrą, ir skaitome būtent tai. Baby Moses has been born, and his mother has hidden him for 3 months. Mes skaitome, kad kūdikis Mozė gimė ir jo mama 3 mėnesius jį slapsto. So after 3 months, the baby is put in a little basket and put into the river Nile. Po 3 mėnesių vis tik nesisekant slapstyti,
berniukas įdedamas į krepšį ir įmetamas į Nilo upę. Pharaoh's daughter is going for a swim in the Nile, and she sees the basket, and she adopts Moses as her own son. Faraono duktė, kuri apibūdinama kaip ta, kuri rūpinasi vargšais, kuri praktikuoja rūpestį vargšais, besimaudama pamato Nile plaukiantį berniuką, vaiką, kūdikį ir jį įsivaikina, jį pasiemas į savo namus. And she does an act of charity and saves this child, but all the other children are being killed at the same time. Jinai tarsi tokį darbą padaro, tokį globos darbą, tokį meilės darbą padaro, bet vis tik situacija tokia, kad vienas kūdikis yra išgelbėjimas iš jos malonės, tačiau visi kiti vis tiek miršta. A very important child is saved, but the oppression continues. Labai svarbus kūdikis yra išsaugojamas, bet priespauda vis tik nepaisant to tęsiasi. Then you have a situation in chapter 2. And in chapter 2, what happens? Moses grows up in the palace of Pharaoh, and one day he sees an Egyptian beating a Hebrew, and he kills the Egyptian. Ir antrame skyriuje toliau mes matome tą berniuką užaugantį faraono rūmose, tai Mozė. Ir Mozė antram skyriui 11-15 eilutėj tekste jis pamato egiptietį, kuris muša izraelitą žydą ir užmuša tą egiptietį Mozė. The next day he sees two Hebrew men fighting and he intervenes. Kitą dieną Mozė pamato du žydus tarpusavy besimušančius turbūt. And they say, "Who are you to intervene? Will you kill us like you killed the Egyptian?" Ir kai jau tai yra apie du žydus eina kalba, tie Mozė, kai jisai įsiterpia, bando traukti per dantį tarsi sakydami, kasgi tu toks, kad kišiesi, nejaugi ir mus kaip tą egiptietį užmušė už tai, kad šiandien mes nepatinka tau, ką mes darom. So Moses now knows that the truth is out, that Pharaoh knows he has killed an Egyptian, and so he runs away from Egypt. Ir Mozė supranta, kad visi žino, kad jis tą padarė, kad jis nužudė egiptietį ir kad net faraonas tą gali žinoti ir pabėga iš Egipto. And nothing changes. Ir nieks nepasikeičia. In chapter 5, we have negotiation. 5 skyriuje mes matome derybas. So Moses and his brother Aaron try to negotiate with Pharaoh. Mozė su savo broliu Aaronu bando derėtis su faraonu. So what they try to do is change the system from within the system. Tai šitas jų bandymas yra laikomas, kad jie bando pakeisti sistemą, kurioje gyvena, iš vidaus. And you can read this for yourself, but Pharaoh gets angry and increases the oppression. Ir kaip skaitome, kai paskaitysit šitą tekstą, pamatysit, kad faraonas supyksta dėl jų tokio bandymo ir dar pasunkina lažą, priespaudą. Then finally, in chapters 7 through to 12, we have the plagues of Egypt, the 10 plagues. And again, if you wish, you can read chapters 7 to 12, and you'll see the plagues. Again, sorry, Gintas, you can translate that first. Ir toliau Išėjimo knygoje nuo 7 iki 12 skyriaus mes matome 10 marų, tai yra marai, kurie kankina Egiptą visą kraštą, kaip reakcija į tą priespaudą tarsi. So the plagues are, and you can read them in Lithuanian, the river Nile turns red, turns to blood, people can't drink it. There are frogs, gnats, flies, the death of Egyptian livestock, and a plague of boils.
Tai jūs matote, marai išvardinti, kokie užpuolė, kaip jeigu skaitytumėt, parašyta, kuriam skyriui, apie kurį rašoma, tai ar Nilo virtimas krauju, varlės, uodai, musės, Egipto galvijų maras, votys. And the plagues continue. A plague of locusts, darkness that continues for a long time, and finally the firstborn of firstborn of Egyptians, of both animals and people, die. Skėriai, tamsa ir paskutinysis maras, tai Egipto pirmagimių ir žmonių ir galvijų mirtis. And basically what Exodus is trying to say here is that an oppressive system like Egypt ultimately is self-destructive. Ir ką Išėjimo knyga pasakoja, tokiu būdu yra iš esmės tai, kad priespaudos sistema ir tas ratas užburtas, tas priespaudos ir lažo ir jungo, kur viena tauta spaudžia kitą, engia kitą, kad tai visuomet baigsis savidestrukcija, tautos savidestrukcija, šalies. But again, none of these resolve the oppression. Ir vėlgi visi 10 marų praeina ir priespauda nesibaigia. So step number 4 of our 6 steps is Yahweh leads the people out. Yahweh just simply takes them out of the oppression. Ir dabar mes prieiname jau su tokiu suvokimu, dabar jau pabaigę šitus 12 skyrių, tarsi suvokiam, kad žmogaus pastangom tai neįmanoma misija ir jau einame į 4 žingsnį ir susitinkame Dievą, viešpatį, kuris nekeičia nieko, dar jis tiesiog paima ir ištraukia prispaustuosius iš tos situacijos. And what the book of Exodus is claiming is that this is so beyond human beings' ability to think, to understand, that they are completely astonished by it. Ir ką bando nusakyti Išėjimo knyga, kad tai taip sunku žmogui suvokti, kad jie yra labai nustebę, labai priblokšti to, kad viešpats nekeičia, viešpats pasiema savo žmonės, išsirenka tautą ir ją ištraukia. And indeed, you will read in the book of Exodus and beyond it through Leviticus and Numbers that the people cannot really grasp what God has done. Ir ką mes matome nuolat ir nuolat, toks pasikartojantis veiksmas per visą Išėjimo knygą, kunigų knygą ir net skaičių knygoje sutinkame, tai nuolat sutinkame žmonių nesugebėjimą suvokti, ką viešpats iš tikrųjų daro su šita tauta ir net atmetimo reakcijas. So the text I give you here is just an example, Exodus 14, 11 and 12. Vienas iš pavyzdžių štai. What have you done to us, the people say to Moses, bringing us out of Egypt? Is this not the very thing we told you in Egypt? Let us alone and let us serve the Egyptians, for it would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the wilderness. So the people of Israel find it very hard to get their heads around what God has done. Ir panašu iš šitų tekstų, kad Izraelio žmonėms labai sunku suvokti, ką viešpats iš tiesų daro. Jie net priešinasi ir sako, palik mus ramybei. Now, I do apologize. I know I am jumping around different biblical texts. Yeah, maybe you say that, Gintas. Aš atsiprašau, dar turėčiau atsiprašyti, kad pakankamai daug šokinėjam per skirtingus knygas ir skirtingus tekstus, taip nuoseklumo truputėlį trūksta. But you do know that you can email and request this presentation, and you can also email and request the notes in English that I made available. Tai visuomet turėkite galvoje, kad jeigu kažkur lieka tokia, ne iki galo supratote kažkokia mintis, kur tarsi užkabino, bet nesupratot, visuomet galite elektroniniu paštu į tėvą Rastislavą kreiptis arba tėvą Ciarán ir jis ir skaidrėm dalinasi ir netgi tų skaidrių aprašymų, tai reiškia užrašais, kurie yra paruošti daug detalesni negu šitos skaidrės, kuriais galim pasidalinti, kad galėtumėt gilintis. Tai nebijokite klausti, prašyti, jei kažkas tai neaišku ir liks po paskaitos, galite skaityti daugiau.
but I'm taking you back again to that very ancient text of Deuteronomy 26. Ir dėl to atsiprašau, bet vėl turime grįžti šitoj vietoje prie to seniausiojo teksto apie išėjimo įvykį, tai yra pakartoto įstatymo 26 skyriaus. And verse 8 says this: Yahweh brought us out of Egypt with a mighty hand and an outstretched arm, with a terrifying display of power, and with signs and wonders. Aštuntoji eilutė būtent ir sako apie tai, kokiu būdu viešpats, kad išvedė mus iš Egipto galingų kumščių pakeltą ranką, su klaika keliančia galybę, su ženklais ir nuostabiais darbais. Signs and wonders in the book of Deuteronomy is coded language for God's activity. Tas išsireiškimas nuostabūs darbai, nuostabiais darbais, pakartoto įstatymo knygoje jisai dažniau pasikartojant, yra tai užkoduota tarsi kalba ir pasakymas, kuris reiškia Dievo įsikišimą, Dievo darbą. So what the Exodus theme is saying is that what happens to the people of these Hebrew slaves doesn't happen by their own action alone. It needs a dimension from God, these signs and wonders. It needs God's power to be involved to bring about their freedom. Tai ką išėjimo įvykis pats byloja, būtent ir tekstai apie išėjimo įvykį, kad pati savo rankomis, tas įvykis neįvyko žmonių rankomis ir jis neįmanomas be Dievo nuostabaus darbo, be Dievo ženklų, be Dievo galios ir be Dievo įsikišimo. So what is God's plan to do with these people? Ir kai Dievas išveda žmonės, visiems klausimas, koks Dievo planas, ką jis planuoja daryti su šita tauta. Well, God's plan is to make them his own people and to bring them to and give them a land. O Dievo planas yra juos padaryti savo tautą ir jiems padovanoti kraštą, kur ši tauta galėtų gyventi. I'm jumping to another text, Exodus 3. Ir dabar vėl eikime prie kito teksto, Išėjimo jau vėl knygoje, 3 skyriaus. You remember I told you how Moses, when he murdered the Egyptian and it became known, he had to flee. Atpamenat, kai sakiau, kad Mozė, kai nužudė egiptietį ir taip išviešėjo šitas jo darbas, jis turėjo pabėgti. And when he is out of Egypt, he has an encounter with God. And you read that encounter in Exodus 3. Ir pabėgęs iš Egipto, jisai sutinka viešpatį, turi tokią patirtį susitikti su Dievu ir tai aprašyta būtent 3 skyriuje. And in this conversation between God and Moses, God tells Moses what he plans to do. Ir būtent šiame pokalbyje tarp Dievo ir Mozės, Dievas Mozei pasako, ką planuoja daryti. And in verse 8, we hear the theme of land. Ir 8 eilutėje mes išgirstame pažadėto krašto žemės temą. So again, you can read in Lithuanian. I have come down to deliver them from the Egyptians and to bring them up out of that land to a good and broad land. A land flowing with milk and honey, to the country of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites. Don't worry about all those names, but do look at how the land is described, a land flowing with milk and honey. Žvelkite į tekstą, kaip nusakomas tas kraštas, kurį pažada Dievas, kraštas tekantis pienu ir medumi. Ir nebijokite kol kas tų vardų ir pavadinimų kitų tautų. In the Old Testament world, milk and honey was considered to be the food of the gods. Senojo testamento ir senojo pasaulio, antikinio pasaulio kultūroje, pienas ir medus buvo laikomi dievų maistu. So a land flowing with milk and honey is a kind of a paradise created by God.
Tai kai kraštas apibūdinamas kaip tekantis pienu ir medumi, tai vat, kitaip kaip mes šiandien sakytume, rojus apibūdinimas, dangus, rojus apibūdinimas, Dievo sukurta vieta, dieviška vieta. So the idea here is that God will bring them to this paradise and form them into a new society. Tai idėja šio plano Dievo apreikšto Mozei tarsi tokia, kad juos atves tą tautą į rojų tarsi ir suformuos į savo žmonę, savo tautą. I have been to Israel many times and it is an incredibly beautiful part of the world. Esu daug kartų buvęs Izraelyje šiais laikais ir tai iš tiesų yra labai gražus kraštas. And so you can imagine these Hebrew slaves being freed from the oppression of Egypt and brought to this wonderful place. For them, it was surely a paradise. Ir gali tik įsivaizduoti, kai tu iš lažo, iš priespaudos esi išvedamas ir atvedamas į tokį gražų kraštą, tai tikrai kvepia rojumi. So we've come to the final step that Israel is different. And let me just recap for you. Tai dabar pažiūrėsime į šeštąjį, paskutinį žingsnį istorijos pasakojimo išėjimo, kodėl Izraelis yra kitoks ir po to dar peržvelgsime viską vėl, tokį bendrą vaizdą. The Hebrew slaves were systematically oppressed in Egypt. Tai peržvelgime tą bendrą vaizdą, kad visų pirma, izraeliečių vergai buvo engiami Egipte. They attempt within themselves to find freedom. But fail. Savo jėgomis jie bando ieškoti laisvės, bet nepavyksta jiems. So the passive resistance of the midwives, the violence of Moses, negotiation with Pharaoh, none of these break the cycle of oppression. Nei pribuvėjos, nei Mozės pakelta ranka, nei dėrybos su faraonu, niekas nesulaužo to užburto rato priespaudos. The only thing that works according to Exodus is when God becomes involved. Ir išėjimo įvykis kaip pasakojimas, kai vienintelis būdas, kuris veikia, tai yra, kai Dievas į tą situaciją ateina. And by God's power working with the slaves, they are freed. Ir Dievo ranka, Dievo galia, dirbant kartu su ta tauta, jie yra išgelbėjami, prispaustieji yra ištraukiami iš tos situacijos. And God's plan is to make them into his own people. Ir Dievas jiems turi planą padaryti juos savo tauta. And in the next session in May, I am going to look at the covenant between God and Israel. Ir mes apie tai toliau kalbėsime, apie šito plano išsipildymą, tai yra apie sandorą tarp Dievo ir jo tautos. And having made them into his own people, God gives them a land not theirs. Dar nepasakiau, kad gegužė čia sekančios paskaitos tema bus apie sandorą. And the final step in this Exodus theme is that the Israel that God has now created is meant to be different, is meant to be not like any other place in the world. Ir tada šeštasis žingsnis, į kurį mes žengėme, ta istorijos tarsi pabaiga, kuri visuomet sako tokią žinią, kad Izraelis yra kitoks. Izraelis ta išrinktoji tauta, kai Viešpats pasikviečia žmogų, tai jau yra kitaip negu pasaulio santvarka, kuri yra žmogaus valdžioje. So if I could take you to chapter 19 of Exodus, again you can read in Lithuanian and I'll read in English. Tai bus skaitoma angliškai, jūs galite sekti tekstą 19 Išėjimo knygos skyriaus tekstą lietuviškai. And this is God talking to the people. Čia Dievas kalba žmonėms. You have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Now therefore, if you obey my voice and keep my covenant, you shall be my treasured possession out of all the peoples. Indeed, the whole earth is mine, but you shall be for me a priestly kingdom and a holy nation. These are the words that you shall speak to the Israelites.
So that phrase, priestly kingdom and holy nation, according to Exodus, is that Israel is to be different. It is not to be like any other nation on earth. Šitas išsireiškimas, va tekste, kunigiška karalystė būsi ir šventa tauta, jis yra labai išskirtinis, tarsi iškeliantis Izraelį kaip kitokią tautą negu visos kitos. And of course, the problem is that when you read on into the books of the prophets, you will see that Israel never lives up to this calling. And God constantly has to send the prophets to try to get them to live what he wanted them to be. And eventually God has to make a new covenant with Israel, a new relationship, a new arrangement. But that takes us in the direction then of the New Testament. Ir vat mes galime matyti, kaip pranašų literatūra mums po to pasakoja, kad va tai, ką mes skaitėme, kad Izraelis yra pašauktas būti kunigiška karalystė, šventa tauta, kad tai iš tiesų Izraeliui labai sunku yra įgyvendinti tokį Dievo planą ir šitą šitų pašaukimų kažkaip gyventi. Ir jie vis klumpa, vis jiems nepavyksta būti ta karališka kunigiška karalystė, šventąja tauta. Ir Dievui reikia siųsti pranašus, reikia nuolat tą tautą kelti, gyvinti ir drausminti. Ir tai jau yra kryptis link Naujojo testamento, kur viešpačiui vis tik galiausiai reikia daryti naują sandorą su savo tauta, kad ji galėtų, kad ji arčiau Dievo būtų ir galėtų išgyventi savo pašaukimą. Thank you, Gintas, for all that hard work. So maybe, Ona, if there are any questions, we'll take a few questions. I did stop within the hour, so we have some time for questions. Tai tilpome į valandą laiko, dabar turime laiko klausimams. Ir Onutė? Taip, turim klausimų ir iš šio susitikimo, ir iš praėjusio apie Abraomą. Tai vienas klausimas yra, kokią žinią neša Abraomo istorija šiuolaikiniam krikščioniui? Okay, there's one question from the last time, so let's start with this question. It's about Abraham. What is the message of the story of Abraham to today's Christian? I think the message of the story of Abraham for today's Christian, and certainly it's something that St. Paul takes up in the letter to the Galatians, is about faith. Abraomo istorija mus turbūt šiandienos krikščionių labiausiai aktuali tuo pačiu aspektu, kaip ir Paulius apaštalas kalba, tikėjimo aspektu. If you read Galatians on Abraham, Abraham did good things and he did wrong things, but ultimately he put his faith in God. Jeigu žiūrėtume pagal apaštalo Pauliaus laišką Galatams, tai Abraomas padarė ir teisingų, ir ne tik teisingų dalykų, bet kas svarbiausia, kaip krikščionių pirmai bažnyčiai Pauliui, svarbiausia, kad Abraomas galiausiai savo pasitikėjimą viešpačiu, išgyveno savo pasitikėjimą viešpačiu ir sugebėjo gyventi taip, kaip Dievas nori, pasitikėti juo net nežinodamas kartais, ką Dievas daro. And remember, as he is presented in the Bible, he is extremely old, his wife is old, and she's not capable of having children. Ir nepamirškite konteksto Abraomo, kad jisai ir jo žmona Sara yra iš tiesų labai seni, apibūdinami kaip labai seni žmonės, kurie negali sulaukti vaikų. And God keeps taking him out and pointing to the sky and saying, count the stars, these are the numbers of descendants you will have. Ir tokiems žmonėms, seniems žmonėms, Dievas nuolat tarsi sako, jų istorijai, žiūrėk į dangų ir skaičiuok žvaigždės, tiek bus tavo palikonių. And so for Abraham, in human terms, this is impossible, but he puts his trust in God. Ir Abraomui, kalbant žmogiškai ir taip pat žemiškai, atrodo neįmanomas toksai dalykas, kaip senam žmogui ir turėti tiek palikonių, atrodo neįmanomas dalykas, bet jis pasitiki viešpačiu. And then when eventually he has a son, the God who says, you're going to have many descendants, says to him, kill your son. Ir galiausiai, kai jam gimsta sūnus,
išsipildo, tarsi jau pažadas pradeda pildytis, kad tu turėsi daug palikuonių, jam gimsta vienas sūnus, Dievas sako, na va, dabar tą sūnų nužudyk. Now, he doesn't kill his son, God spares Isaac, but Abraham is willing to trust. Now, I'm not suggesting that our trust should be naive, but in the midst of the difficulties of life, and God knows we are in a very difficult situation at the moment in the world, Abraham is a model of trusting faith, I think. Ir vat labai gražiai sako, kad nereikia būti naiviems, kad Abraomui taip pasako Dievas, bet galų gale nužudyti Izaoką, bet galų gale išgelbėja Izaoką. Ir čia nėra taip, kad naiviai ir aklai pasitikėti kažkaip, tai naiviai ir aklai naivumo ir aklumo kažkokia mokykla čia nais, kad maždaug kaip nori tenais Dievas, taip ir nereik nieko rūpintis. Man atrodo, kad šiandienai, va taip tėvas Ciarán sako, šiandienos krikščioniui labai yra svarbu suvokti sudėtingumą ir kad labai sudėtingoj situacijoje ir netgi kančioj, kurią išgyveni, dilemui, abejoniai, nesupratime, kurį išgyvena ir šiandienos pasaulis, šiandienos kontekstas, kad ir pandemijos ar ne, kad vis tik viena iš svarbiausių savybių, kurią žmogus pasižymėti turėtų, yra pasitikėjimas Dievo planu. And so Abraham is regarded as a righteous person because of his faith. Now, what St. Paul says is that if we can have the same kind of faith in Jesus Christ, then that's how we will be saved and justified. Abraomas parodo pasitikėjimą Dievu ir tai tampa jam tokiu, jis dėl to yra teisus. Ir apibūdinamas, parodomas kaip teisus žmogus, kuris pasitikė viešpačiu ir ten slypi jo pažadų jam išsipildymas. Taip pildosi Dievo pažadai jam per jo pasitikėjimą. Ir ką apaštalas Paulius sako, kad mums reikia žvelgti Abraomą ir pasitikėti taip, kaip jis pasitikėjo Dievu, tai pasitikėti Kristaus prisikėlimu, Kristaus išgelbėjančią žinią ir evangeliją. Ir kad mes būtent pasitikėjimu Kristumi, lygiai taip pat kaip Abraomas, būsim išgelbėti. Pažadai mums duoti per krikštą pildosi per pasitikėjimą Kristumi. And thank you for your question. Ačiū už klausimą. Dar turim šiek tiek klausimų. Tai irgi klausimas apie praėjusį susitikimą. Ką reiškia ilgas metų skaičius, kuris yra žmogui atrodo neįmanomas ir Abraomas buvo virš 100 metų, kai jam gimė Izaokas, mirė 180 metų. Žinom, kad kitose vietose pradžios knygoje yra parašyta, kad žmonės labai ilgai gyveno. Ar tuos skaičius galim imti pažodžiui, ar ne? Jei taip, tai kaip išsiaiškinti amžiaus trukmę, kiek gyveno jie, tie skaičiai iš tikrųjų yra tiek, kiek jie realiai gyveno? Ir kaip įmanoma žmogui? This is also a question concerning more about last lecture, because it's about Genesis, the book of Genesis more, about the ages. Last time when we talked, you said that it's not a literate understanding of the age that Abraham was 100 years old, but there are a lot of in Genesis, there are genealogies and a lot of people that are described that lived I would say an understandable or a numerous amount of years that we don't understand today. So the question would be how to count, and is there a way to understand what those numbers, do they actually tell years, or is it a theological meaning? Or that's a really very good question. I think it's probably a cultural and theological issue. I don't know if there is a way to translate those years into our understanding of time, but I do think what is probably being implied here is that this was a society that had great respect for the elders, for the older people in the community. So by giving them these ages, which for us are very exaggerated, it was a way of showing how significant and important they were for the people and as part of God's plan. I think it's a theological age, really.
Tie amžiai ir tie skaičiai labiau turi teologinę ir kultūrinę reikšmę negu tiesioginę. Pasakyti tikslaus amžiaus tų žmonių nelabai išeitų šiandien, nes kai kurie iš tų skaičių išreiškia būtent literatūrinis būdas parodyti žmogaus autoritetingumą, yra pasakyti, kad jis senas, nes tai, kas sena, yra vertinga. Senoliai, išmintingi žmonės yra ir jie, jeigu Dievas tau leidžia gyventi ilgą amžių, tai reiškia, tu jo plane dalyvauji ir tu esi svarbus. Ir būtent šita savybė ir šitoks būdas literatūrinis pasakyti, kad jis gyveno ir netgi perspaust kartais galima taip pat tokiu būdu, bet pasakyti, kad jeigu jau toks senas žmogus, tai jis buvo labai svarbus ir nusakyti tam tikrų asmenų svarbą. Tai ir Abraomo atveju, ir tų kitų, kur jūs skaitot genealogijas žmonių, ar tenais kas kiek gyveno ten ir 100 metų, tai labiau būtų teologinis supratimas negu kad tiesioginis amžiaus. Ir ačiū už klausimą. Dar vienas toks klausimas yra, kodėl šventajame rašte paaukojimo epizode Izaokas vadinamas berniuku. Juk jis buvo jau suaugęs vyras ir kai angelas sustabdė Abraomą, kad nepaaukotų, ir kai Abraomas tarnams liepė pačioje palaukti, kodėl tas berniuku vadintas, o ne vyru? Okay, there's one more. Now they're catching up to the last lecture. One more question about why Isaac is called a boy when it seems that he was a man already when he was about to be sacrificed by Abraham. Okay, that's a matter of in the Hebrew text, he is called a boy. In the rabbinic interpretation of that text, which is like a homily, the rabbis present him not as a passive child who is going to have this terrible thing done to him by his father, but as an active participant who recognizes that this has to be done because God wills it. So he's presented as a man in the rabbinic interpretation of the text, so that he is a willing participant and not just a passive subject. Izaokas pavadinamas pažodžiui tekste hebrajiškai berniuku. Gal toks ir buvo, bet kodėl mes kalbam apie jį kaip apie ar vyrą arba labiau suaugusi, tai kad labai svarbu, ir tai jau yra rabinų interpretacija, kad Izaokas nebuvo visiškai pasyvus šitame įvykyje, kad jis buvo pakankamai jau suaugęs, kiek ten jam metų tai nepasakysi, bet pakankamai suaugęs ir sąmoningas, kad suprastų, kas vyksta ir kad savo norų sąmoningai įsitrauktų ir sutiktų būti paaukotas, kad sutiktų dalyvauti šitokiame Dievo plane, kad ir kaip jis buvo protu nesuvokiamas, bet vis tik Izaokas yra įtraukiamas kaip aktyvus dalyvis šito įvykio. But I should also add, the rabbis take that interpretation, but again, to remember that child sacrifice was a common phenomenon among some of the religions in the ancient Near East, especially in Canaanite religion. Ir dar norėčiau priminti, pasakyti tokį dalyką, kad vaikų aukojimas, tai čia nėra, mums atrodo dabar labai čia toks baisus ir kažkoks tai įvykis išskirtinis, to meto kultūrose netgi, tų artimųjų rytų, kas dabar yra, kultūrose, ypatingai kananiečių ir kitose religijose, aukojimas vaikų buvo įprasta praktika ir tai nebuvo kažkas tokio. Tai Izaoko tas sąmoningumas, tai kas padaro Izaoką būtent išskirtiniu, kad jis žinojo, kas vyksta. Tai rabinų bandymas parodyti, Izaokas nebuvo šiaip paprasta auka, kaip kiti vaikai. Jis žinojo, jis maždaug nutokė, kas čia vyksta. And thank you for the question too. Ačiū už klausimą. Taip, dabar klausimas iš šios temos labiau, tai kodėl knyga vadinama Išėjimo knyga, o ne grįžimo, ne kelionės, argi pagrindinė mintis nėra grįžimas į pažadėtąją žemę?
Okay, the question is about Exodus now. Why is the book called like that, like Exodus? It's about going out, not coming to a promised land, not coming back, not because God's plan is not only to take them out, but also to put them somewhere. He has a plan. So why is it called Exodus just? Okay, that's a very good question. In the Hebrew language of the Old Testament, there are two, without getting too technical, there are two verbs that have quite a significant meaning. The verb to bring out and the verb to bring in. The verb to bring out is used legally later on in the commandments when you're freeing a slave. So when a slave owner was freeing somebody, the slave owner brought the slave out and then brought him into freedom. And that little ritual, as it were, mirrors what happened in Exodus. Yahweh had to bring them out of slavery before he could bring them into the land. In the book of Exodus, they never arrived to the land. That is much later on. Exodus is dealing with the first part of that, the bringing out from slavery, and that's why it takes that name. Labai geras klausimas ir čia turim reikalą su dviem labai svarbiais iš vis Senojo testamento veiksmažodžiais, kurie yra tokie teologiškai labai turtingi. Jie yra išėjimo ir išvedimo ir atvedimo, tokie tarsi ištraukti ir padėti kažkur tai. Tokie du veiksmažodžiai, kad ištraukti, kad ir vargšą iš priespaudos ar dar, kad ir mes ir 10 ir įsakymų po to, kai įsakymuose, kurios Mozė gauna, irgi sutinkame šitus veiksmažodžius, kad ir jie yra labai svarbus ir svarbu žinoti, kad taip, Dievas turi planą, bet Išėjimo knygoje išrinktoji tauta nepasiekė pažadėtojo krašto ir net viso penkiaknygiai nepasiekė. Penkiaknygė baigėsi Izraeliui būnant kitoje Jordano pusėje, dar neįžengus. Tai šitą svarbu žinoti ir būtent dėl to, kad tai yra tik pirmas Dievo plano žingsnis ir tas įvykis tiesiog paimti tautą ir nupasakojimas, kaip ta tauta yra ištraukiama iš priespaudos bet ji dar neateina. Ir būtent dėl to, kad tai nupasakoja išėjimo įvykį, jis taip ir vadinasi. Ta knyga taip ir gavo tokį vardą, Išėjimo knyga. I would hope in the final session in June to look a little bit at how did Israel come into the land and what can archaeology tell us about that. So I will be looking at the coming into the land in the final session in June. Birželio mėnesį mes dar turėsime pokalbį ir apie atėjimo įvykį, ką mes iš archeologijos žinom, ne tik tai iš švento rašto, apie tai, kaip Izraelio tauta, į kokį kraštą ir kaip atvyko vis tik apie atvykimo. Tai jau išeis iš penkiaknygės tarsi, bet tai yra sekantis įvykis iš karto po penkiaknygės, kaip Izraelis būtent atėjo į pažadėtąją žemę. Ir paskutinis klausimukas. Kelionė tęsiasi 40 metų, derinant dabartinį laiką, mūsų situaciją, kaip galėtume pasimokyti ir kaip galėtume auginti kantrybę. Okay, the last question is about patience, I understand. About that, the Israelites, they traveled for 40 years in the deserts before going into the promised land. And how can we understand these 40 years and how can we learn patience with God through this this story? Well, that is really a fascinating question. First of all, 40. The Bible loves special numbers, and 40 is one of those numbers. So if you remember, Noah's flood was 40 days and 40 nights. Moses was on the mountain for 40 days and 40 nights, and the people were wandering in the desert for 40 years. So the first thing I would say is 40 should not be taken literally, but it means a long time.
that you do that bit, Gintas. Yes, okay. Visų pirma, kalbant apie skaičius biblinius, tai ką reiškia 40? Biblija mėgsta tam tikrus skaičius naudoti su teologiniais skaičiais, su teologinėmis reikšmėmis. Ir 41 iš tų skaičių labai mėgstamų iš tiesų netgi ir Penkiaknygėje, kad Nojus 40 dienų ir 40 naktų išbūna arkoje, tai tiek potvinis tęsiasi, Mozė 40 dienų ir 40 naktų išbūna su viešpačiu ant kalno ir žmonės 40 metų klajoja po dykumą, tai labiau yra teologinis išsireiškimas, kuris reiškia daug. Tiek, kiek viešpats nori, tiek ir trunka tie įvykiai, tie, kur tiksliai nepasakysi, bet jie buvo tikrai ilgi ir tęsiasi tiek, kiek viešpačiui reikėjo, kiek viešpats norėjo. Now, the reason that is given in the Bible for them taking so long is it's a punishment from God because of the people's unwillingness to trust. Tai taip pat iš teksto mes galime dar vieną reikšmę šito 40 rasti, kad tai yra ir Dievo bausmė iš tiesų, kad tai tas ilgas laikas susijęs su tuo, kad Izraeliui niekaip nepavyksta pasitikėti Dievu ir Dievas vis juos taip pat ilgai vedžiodamas tarsi baudžia, kad bandydamas užmegzti tokį pasitikėjimo ryšį. It's not when you read through Exodus, Leviticus and Numbers, it's not an easy relationship, this one between God and Israel. Ir Išėjimo knyga, ir kunigų knyga, ir skaičių knyga, jeigu skaitysit, tai pamatysit, kad šitas santykis Dievo ir jo tautos tikrai nėra lengvas ir tikrai sunku, tikrai Izraeliui matosi, kad sunku suprasti ir pasitikėti Dievu, kaip nepavyksta vis Izraeliui pasitikėti. And pity Moses, because Moses is in the middle between God and Israel. God is constantly complaining to Moses about Israel, and Israel is constantly complaining to Moses about God. So Moses is caught in the middle between God and Israel. Ir Mozės, iš tiesų gaila Mozės, nes Mozė buvo viduryje šito santykio, buvo tarpininkas, kai viešpats nuolat Mozei sakydavo, kaip jo tauta nepasitikė viešpačiu, skųsdavosi Izraelio tauta. Ir Izraelio tauta tuo pačiu irgi Mozei skųsdavosi Dievu, priekaištaudavo per Mozę Dievui. Jis buvo tarpininkas į abidvi pusės ir jo šita pozicija tikrai nepavydėtina. And I think the length of the journey all has to do with the purification of the people, so that the relationship between God and Israel comes to a point where the land can be now given as a gift. Ir mano manimu, tas ilga kelionė Izraelio, iš tiesų žmonių nuskaistėjimo ir nuskaistinimo kelionė, kurios jie keliavo tiek, kiek reikėjo, kad užmegztų tą ryšį su Dievu, kurio reikėjo, kad jie paveldėtų tą pažadėtą kraštą ir taptų jo tauta jau turinčią žemę. Kad tai būtų toks pažado tarsi išsipildymas ir jau nebe tai, kad tuščia dovana, bet jau gimtų tas pažadėtasis kraštas kaip santykio išdava. Dievo ir žmonių meilės jau santykio, tarsi tokia išdava, kas įvyksta, kada žmonės pasitikė ir yra nuskaistinami Dievo ir tas santykis ištyrėja, tada jau žmonės tampa jo tauta, o tauta be žemės negali būti, tai tada Dievas ir juos atveda. But it's right, it is about patience too, about our patience with God, but it's also about God's patience with us. Ir jūs teisingai klausėte, kad kaip čia mokintis reiktų kantrybės, bet žinokit, prisiminkit, kad tai yra ne tik tai kaip mums būti kantriems su Dievu, bet ir pažiūrėkit, kiek Dievui reikia būti kantriam su mumis. Dėkojam kunigui Ciaránui, kad lydi mus šitoj kelionėje, kad kelionė tik tai įpusėjo ir dar laukia 2 susitikimai. Taip pat dėkojam kunigui Gintui, kad galim geriau suprasti, geriau pažinti Penkiaknygę. Taip pat norim priminti, kad sekantis mūsų kurso susitikimas bus gegužės 13 dieną, 19 valandą, kaip jau įprasta antrąjį mėnesio ketvirtadienį. Taip pat primenam, kad šį mėnesį dar laukia susitikimas Juozapo ciklo apie Juozapą
periferijoje ar Dievo plano centre. Tai bus balandžio 29 dieną 19 valandą, tuo pačiu arkivyskupijos YouTube ir Facebook kanalais, su svečiuose Gary O'Connor iš Airijos. Ir labai lauksime jūs ir labai dėkojame, kad prisijungėte. Ir taip pat informacija, jeigu norite gauti medžiagą visą šio susitikimo, praėjusių susitikimų, tai reiktų rašyti misijos3m@gmail.com. Šitą nuorodą bus, elektroninio pašto adresas bus keltas į komentarus, tai kviečiam rašyti ir jeigu nori toliau gilintis, labai lauksim sekančiais susitikimais ir gražaus laiko kartu ir žodis tėvui Ratislavui. Let me thank Ciarán today. I know it's against the convention because this was not decided before. I was asked to give the blessing now, but I have a question. Yeah. Now we had an Easter time, yes. And you are a priest. What is for you now Exodus? Like, it's excellent that Exodus. We are talking about Exodus during the octave, Easter octave. Mm-hmm. What is for you personally maybe most moving or powerful from this book? If I can pose one more question. What is most? What is most moving or touching from the book? Or I mean, Exodus. Yes, when you think about Easter, when you preach or when you. Absolutely, I think for me it is the utter compassion of God for humankind. And this is a very old story going way back to the primitive roots of our religion. But we see a huge echo of it in what happens in Jesus. So that God, maybe to go back to the last question, God has infinite patience with us, and that God keeps finding a way to direct us to where God wants us ultimately to be. So even though the language in the Old Testament at times can be harsh and punitive, behind it I see a God that has most unbelievable compassion for us, and that we who are Christians, the manifestation of that is in Jesus Christ, and that God's solidarity with the poor of the earth that is indicated in Exodus still continues. It continues in the story of Jesus. God's presence at Calvary was in solidarity with the poor of this world, and that God is still in solidarity with this most amazing love for humankind. That for me is the important message out of Exodus. I will try now to take both the question and the answer. Okay. Rastislav, he speaks Lithuanian well. He could translate it himself. It's my job, so it's my job. Buvo klausimas Rastislavo, kas tėvui Ciarán yra asmeniškai brangiausia va šitame tekste, kai išgyvename Velykų laiką. Taip, teisingai supratau, ar ne? Taip. Kad Velykų laikė kaip kunigui, ne tik kaip krikščioniui, bet ir kaip kunigui, kaip pamokslininkui, kas yra jį patį labiausiai liečianti žinia, skaitant Išėjimo knygą ir apie Išėjimo įvykį kalbant. Ir tėvas Ciarán sako, kad tas labiausiai paliečiantis dalykas yra viešpaties mums be galo kantrumas, toksai, be galo dosnumas, toksai, kad viešpats mums kantrus, dosnus, gailestingas, nepaisant mūsų nesugebėjimo suprasti jo plano, priimti tą planą, pasitikėti juo. Ir tas dosnumas jo, kad jis vis tiek tokią užsispyrusią kartą, užsispyrusią žmogų vis tik taip myli. Ir taip apdovanoja malonėmis, ir tą mes labiausiai matome Jėzaus asmenyje. Ir tą oktavą išgyvenant vis tik Kristaus auką ir prisikėlimą, ir Kristaus visą, patį įvykį imant Kristaus. Ir asmenį, kad tai yra įsikūnijusi iš tiesų meilė, kur Dievas liudijo tada, klajojant su tauta Išėjimo įvykyje, kad nepaisant to, kad tauta nesugeba, Izraelis nesugeba su protu suvokti, kartai širdim priimti, pasitikėti, vis tik Dievas juos renkasi, su jais daro sandarą, yra jiems kantrus ir mylintis Dievas, gailestingas ir ištikimas Dievas.
tą ištikimybę ir dosnumą, kai sakiau, išgyvena tėvas Ciarán Kristaus asmenyje ir prisikėlimo, būtent liturginėme laike. Labai gražus iš tiesų atsakymas, tikrai. Thank you, Father Ciarán, for this answer. It was yeah, thank you. It was beautiful. And in 2 weeks, just one more thing, in 2 weeks, we continue the cycle about Saint Joseph, and Jerry O'Connor will speak to us. So another Irishman, Irish redemptor. So I'm so happy about that. I knew Ona already said it Joseph, in Lithuanian, and so I'm just telling to you. Maybe you don't know. So and now I just want to give the blessing to everyone. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs viešpaties malonė. Thank you, Ciarán. Thank you, Ona. Thank you, See you Gintas. next month.